tikrųjų gerai, kad pradėjom pagaliau pirmą kėlinį, gal gerai pradžiai, tai 5 minutės ir mum ir jiem nesisekė, 2 taškiukus jam buvom, bet po to prasimušėm ir pabėgom. Tiesiog buvom gerai susikaupę. Ir tiek. O toliau vajau kaip išpyti. Jūs tas, kaip sako, skromničiai atrusai, įmetė tuos iš eilės 4 tritaškius ir jie labai svarbus buvo, mes nes tuo momentu nuvėjom 10 ar kiek taškelių. Tai aš manau, vienas tokių pagrindinių ir kaip laimi, kitiem žmonėm irgi atsiriša tos rankos pasitikėjimas. O išvyko į žaidžiant, tai yra labai svarbu, kad nežais taškas į tašką, nes šiandien, žinot, nu, mums reikėjo laimėti, nes mes kvailai labai pralaimėjom Prienuose, aš manau, bet visumoje visi žaidėjai sužaidė, aš tikrai, jeigu atvirai pasakysiu, nesitikėjau tokio rezultato. Aš tikėjau, kad mes galim laimėti, nes mes tikrai gerai žaidėm iki pertraukos. Tikrai mes randam kažkokį jau savo žaidimą, bet ta pertrauka, kai visi treneriai daugelis verkė, kad padarė meškos paslaugą, tai mes to irgi dalyko bijojom, nes nežaidė. Ir jeigu pasakysiu atvirai, taip keista, bet savaitę realiai nieko nesitreniravom. Vaikščiojom po procedūras visokias, viską pasirodo, matot, nėra. Nes ir Dimša buvo koja truputį pasisukęs, buvom likę tik 8. Matot, kai laimė, tai gali pasakyti, kad viskas pasiteisino. Tai gal reikia mažiau treniruoti? Tai Prienuose juk nieks nesitreniruoja, visa Lietuva žino. Jūs kalbėjo, žmogus norėjo pasisakyti. Nu dabar pasakysiu. Nu aš ją pridėjau taip. Viskas gerai. Pasakyk, ką nors dar. Ne, nu, o konkrečiai apie žaidimo elementus, kas padėjo tą pergalę iš kovose, kai visi gerai sužaidė? Ne, nu, realiai... Konkrečiai. Manau, vykdėm tą, ką mes buvom sutarę. Žaisti per mažus, nes jie neužti jų pirmi. Mes, kaip matėt, akcentavom viską į vidų, prieš jų mažus. Ir tas mums pasiteisino. Tai tuo metu ir aš įmečiau tos pirmus laisvas, kai mūsų mažiuką centravo, gerai numetė ir viskas, ko daugiau reikia. Nereikia ten jokių super derinių, tai ne paprastai kaimiškai taip. Ir viskas. Jeigu tas išeina, gali su vienu, dviem deriniais visas rungtynės žaisti, jeigu išeina tas derinys. So, first, today we have very bad performance in defense. We don't follow game plan at all. We were bad, very bad in communication, in defensive transition, and just one-on-one, box out, so totally out of everything. So we was out of focus, not following game plan. And after this, it's very hard to play offense. We miss some open layups, some open shots. But the key is not there. The key is because we receive 90 points. And this is shame for us, for me, like coach, for in front of how we show in front of our fans. So this cannot happen. Tai buvo vienas, ko gero, iš paščiausių klubo rungtynių šį sezoną. Ir ką reikia dar keisti? Ar nieko? Ar kažką keisti, ar dar jau? Nežinau. This game was one of the worst game this season. What you supposed to change in future, because wait, very important game against Cholet. Yes, in front of us is very, very important game, so we will analyze, for sure we'll change something and we will work on this next days. Nu, nežinau, ta prasme, čia greičiausiai mūsų nesusikalbėjimas gynyboj, toks komunikacijos trūkumas ir. Nežinau, iš tikrųjų sunku pakomentuoti kažką apie tokio pralaimėjimo ir žiūrėsim video ir darysim išvadas. Komanda gal nerado savo lyderio šiokio tokio, pats turėjom komandą į priekį, kaip taškus? Ne, čia tie taškai čia nesvarbu, bet čia ne puolime pralašėmės varžybas, o gynybą. Manau, taip.